Ką tik nusileidau Naujojoje Zelandijoje, kur manęs laukia 1 metai nuotykių, tačiau mano nuotykiai iš tiesų prasidėjo dar ne čia. Sugrįžkime šiek tiek atgal į Katarą, kur manęs laukia 16 valandų skrydis į čia. Atvykau į Dohą, Kataro sostinę ir čia persisiu į savo skrydį tiesiai į Zelandiją. Tačiau mano kelionė prasideda dar ne čia. Sugrįžkime šiek tiek anksčiau į Oslą, kur manęs laukia šiek tiek tokie nuotykiai. Aš nebūčiau jeigu savo kelionę nepradėčiau su šiokiais tokiais nuotykiais. Čia Oslo oro uoste čekiną dariausi beveik 50 minučių, nes dirbantis žmonės nežinojo, ar su mano viza galima įskristi į Zelandiją be atgalinio bilieto. 50 minučių ir 6 darbuotojų pastangos veltui nenuėjo ir nebūtų to blogo, kas neišeitų gera. Išsiaiškinom, kad skristi vis dėlto galiu, ačiū Dievui. Ir taip pat gavau pakankamai geras vietas prie avarinio išėjimo lėktuve, tiek pirmam skrydį, kuris truks 6 valandas, tiek antrajame, kuris truks 16. Pasisekė dėl to, kad už šias vietas šiaip būtų reikėję mokėti, bet jas gavau nemokamai, nes mane užlaikė pakankamai ilgai. Na, dabar, kaip ir minėjau, grįžtam į Katarą. Čia lauksiu persėdimo į Zelandiją. Skrydis truks 16 valandų. Su skrydžiais yra taip, kad labai išvargina 2 dalykai. Skrydžiai labai anksti ir labai ilgi persėdimai. Tai šiandien išgyvenu abudu. Tikriausiai matosi iš mano paakių ir nerišlios kalbos, bet šiaip netaip laikausi. Labai tikiuosi numigti per tuos 16 valandų, kuomet skrisiu į Zelandiją. Tačiau norėdamas priprasti prie jų laiko zonos, galiu miegoti tik tais pirmas maždaug 6 valandas ir kitas 10 turėčiau būti atsibudęs tam, kad visiškai įeičiau į naują laiko juostą. Ar tai pavyks, labai abejoju, nes miego jau labai norisi, bet tikiuosi, kad bent kažkaip iškentėsiu ir nebus taip sunku nuskridus tenais. Beje, dar 2 dalykai, kuriuos pamiršau paminėti, tai yra, kad Katare praleidžiu tik tais 2 valandas, tai dėja negaliu nei apžiūrėti šalies, nei išeiti į miestą. Tiesą sakant, net nežinau, ar galėčiau be vizos išeiti apskritai iš oro uosto. Tai manau, kad į šią šalį dar reikės sugrįžti, nes vien tik oro uostas palieka įspūdį, kad šalis tikrai turtinga ir turi ką parodyti. Tai būtų tikrai įdomu pažiūrėti, bet dėja šiandien nepavyks. Ir antras dalykas, kaip ir minėjau prieš tai, kad gavau labai geras vietas lėktuvuose tiek pirmajam, tiek antrajam skrydžiui prie avarinių išėjimų. Tačiau, man atrodo, antram skrydžiui iš tiesų negavau tų vietų. Pirmam, aišku, sėdėjau prie avarinių išėjimo, tačiau antram skrydį, man atrodo, teks sėdėti ne prie avarinių išėjimo, o tiesiog paprastoje eilėje. Bet kas pasisekė, tai vis tiek sėdėsiu prie lango, ko labai norėjau, nes daug patogiau atsiremti ir, aišku, pamiegoti lengviau yra. Ir sakė darbuotojai, kad tikriausiai sėdėsiu savo eilėje vienas, tai nereikės lipti per žmonės, kuomet į tualetą reikės eiti. Tai irgi labai pasisekė. Na, o dabar grįžtame į mano nuotykius Zelandijoje. Aišku, pirmas dalykas, ką išėjus iš oro uosto reikia padaryti, tai yra praleisti savo autobusą, nes nueini ne į tą stotelę, kurią reikia ir lauki 20 minučių. Didelės bėdos kaip ir nebūtų, aišku, gaila pinigų, kurie nuplaukė, bet didesnė bėda yra ta, kad aš turiu nuvažiuoti iki miesto centro, iš kurio turiu persėsti į autobusą, kuris važiuoja į vietą, kur aš šiaip turėčiau gyventi. Ir bėda ta, kad jeigu praleisiu tą autobusą, tikriausiai šiandieną iš miesto neišvažiuosiu. Tai tikiuosi, kad kitas autobusas čia prie oro uosto atvažiuos už kelių minučių, nes kitaip gali tekti pasilikti čia per naktį.
ir į autobusą nepavėlavau. Ir papildomų už bilietą nereikėjo mokėti. O dabar atvykau į vietą, kurioje gyvensiu tikriausiai ateinančius kelis mėnesius. Tai yra Tauranga miestas, ar miestelis, nežinau kaip pavadinti. 100 000 gyventojų, nei daug, nei mažai. Patį miestą aprodysiu tikriausiai jau kitame video. Taip pat ir savo namą, kuriame gyvensiu, irgi manau, kad kitam video parodysiu. Tačiau prieš užbaigdamas šitą video noriu parodyti dar vieną vietą, kuri yra maždaug kokios 5, gal 7 minutės kelio nuo mano namų.